sveiki. Sugalvojau, kad reikia šiandien surinkti kurį nors iš šių Lego rinkinį. Taigi šitam skaitus 3 viename, tai galima surinkti arba kamerą, arba televizorių, arba filmavimo kamerą. O čia iš Ninjago serijos toks mechas, robotė tokia, vat. Yra 3 robotukai, toks ir toks. Čia ieško kartu gali susirinkti, bet aišku, reikia skirtingų jų visų turi. Tai, aš turiu tokį. Tai galvau, kurį čia šiandien surinkti. Su savo užkimusiu, sergančiu balsu. Fotį, ką norėčiau susirinkti, nes man patinka fotoaparatai. Ir įdomu būtų pažiūrėti, kaip atrodo jisai Lego. Aš manau, šitą rinksiu. Šitą kitą kartą rinksim. Tai va, pabandyti reikia, aš galvoju, per appsą man jį rinkti, ar iš knygutės, nežinau. Gal per appsą. Norėčiau šį gražiai atidaryti. Kas čia jau lenda? Čia labai panašu į ratą mašinai. Keisti, kaip jis čia viens toks išlendės. Įdomi. Na čia aišku bus lenziai. Na, žiūrim, ką turim. O, ne, 2 žurnaliukai, 3 žurnaliukai. Čia dėtam į šoną. O, kokie liptukai. Atsėti jau nufotografuota. Teks klyjot. Tai va, 3 žurnaliukai. Tiem 3 dalykam. Filmavimo kamerai ir televizorių ir fotoaparatų. Va, ir atsidaro viską. Aišku. O, čia kokį įdomus. Įdomu būtų ir tą ir tą to parinkti, pačiupinėti. Na, bet fotikų noriu. Nu, fainus irgi. Reikaliukas. Čia įdomus dalykas. Ir net įdomu. Ačiū tik to vieno rašo, kokios dalys jau. O čia kiti setai, kur irgi 3 viename eina. Aišku, jų dar daugiau yra. Nu, rinksim šitą. O čia net kokybės žurnaliukų geresnį. Nu, įdomu bus rinkti. Aš dabar galvoju, ar man nereikia nusiskenuoti, kad gauti taškų. Čia serčas, ar jau man čia... Nu. Nu.
O dieve. Ne dabar. Kiek jam informacijos reikia? Tu neduosi savo metų. 20 taškų gausiu. Kam skirtas šis rinkinys? Aišku, kad man. Nu gerai, čia apklausa neįdomu. Stojam. Gerai. Va, matosi Animal Crossing. 5 setai. Gaunasi gerokai virš 100 eurų. O kokie 3 viename yra. Daug čia jau ir palyginus. Pagal metus dar čia. Nu, einam. Aš pagal planšetę rinksiu, turbūt ne pagal žurnaliuką. Tai irgi pasidedu. Keturi krepšukai. Rinksim apsa, kad kamerą mes čia rinksim, ar vart kaip rodau, ką man pasižiūrėt. Tas dalis, jeigu ten, tarkim, neaiškiaus. Ir labai čia patogiai rodo jis. Bet man neparodė, iš kurios nesikom. Čia susigalvoti. Čia jos keliai įdomiai. Net susiruošiuotos dalis, net nežinau, kad patogu čia būtų. Gal dar ne. Reikia man kur išardyti leidžia. Šito dalykėlio gali pradėti.
что ты нажала. Thank you.
tai buvo šiek tiek brokų. Ir šitos keturios dalys turi tą patį įbrėžimą. Vienodas įbrėžimas. O matosi linija. Čia linija ir čia. Ir pas keturias vienu. Pas visas vienodas. Jo. Pas visas aštuonias vienodas įbrėžimas. O. Na, čia jisai laikysis tik ant šitų dviejų. Tai įdomi. Dabar linzę darysim. Objektyvą. Reiksiu objektyvais gražiai, nepalikt jokių pėdsakų pirštų ant spaudų. Imsim ratą. Proto, oj, ne ten, į centrą reikia, nedando. Nu, ir bandysim įstatyti čia. Čia tik žiūro, šitą reik patiesyt. Nes jie turėtų susijungti. Tai va, įdomu, kai čia pavyks juos sujungti. O, pavyko. Yra galia va atsukytis. Dabar žiūrėsim, kas čia yra.
Žal, atsėt dirželis. O. Gražu dėžutė. Vau, čia kaip medžiaga, bet kaip ir popierius. Žiauriai įdomus. Nelabai man parodė, kaip jį uždėt. Ai, dar dabar rodys. Tai čia reikia atsargiai, gražiai. Aha. Čia ir čia. Ir užtvirtint su šiuo. Kažkaip tai. Nelabai, jis čia nori sutvirtinti man. O, sutvirtinu. Nu, žiūrė, fainas. Įdomi tokio nei popieris, nei medžiaga. Nu, tai fotoaparatas kaip ir pabaigtas. Dabar reikia juostelę padaryti. Čia galiu išsipilti, bus patogiau man. Dabar darysim foto juostelę. Windows'ai. Čia ir galima nuspėti, kad čia reiks dėti. Na ir kalbdukų metas atėjo. Jo, dabar bus sunku. 24 metų lagų. Labai gražu šiaip lipdukai. Žiauriai faini. Kokius čia tris įsirenk dabar galvoju. Net nežinau. Gal šitie? O gal šitus? Nu, bandy... O, jis toks permatomas. Gerai atrodo. Vau. Taip, dabar gražiai atsargiai užklijuot. Nu, ne, ne, gražiai užklijuot.
Pabandysiu rankom be pinceto. Nu, jau geriau. Įdomai atrodo, tie lipdukai, nemaniau, kad tokie bus. Nu, ką kitą imam. Jaučiu šį. Ui. Čia prašom į vietą, čia kas čia klyje kokia. Imam šį. Irgi įdomus. Šitas šiaip gražus, bet ir šitas, nežinau, neapsisprendžiu. Nu. Gal visgi draugelius paimėsiu. Nu, labai gražiai užsiklyjavo. Na, štai ir foto juostelė. Ir jie galima įdėti net į patį fotoaparatą. Nu, žiauriai nice. O kaip išimti? Žiauriai nice. Labai faina. Bet dar nepabaiga, dar čia kažkas bus štų dalių. Negi kita juostelė dar. Nu jo, nes dar langai yra. Kažkaip nepagalvojau. Tai ką čia gal man net praskipint tą įjimą.
tavo, vasilipdukas susinaudos. Rankos trepa. Šitą biskinio gražiai užklyvo. Dėlazus, kad trepėt rankos pradėjo. Ну, а? Nu, var kitą juostelį. Ir viskas tas pats. Jo. O kaip gražu. Tai čia bus atliekamos dalys. Nu, ar viskas? Padaryta? Пошел крепшелю. Открою дыжа. Ох, крылёса. Открою мест. Ну, тай. Токстас. Lego fotoaparatas. Ir žiūrėjai fainas. Visai smagiai susirinko. Nu, realiai jie, aišku, truputį didesni. Bet... Geras, geras. Ačiū dabar žiūriu. Šitą čia turėjau išdėti. O, taip. Na, va, geriau už kartu. Neaišku, kad šitus surinkt reikia šitą išardyti. Bet aš dabar neardysiu šitą ar pasiliksiu savo. Talantas daugs? Ne, netalpa. Viskas. Žiauriai, nice. Na, ir kur mes jį dabar padėsim? Kur mes jį padėsim?
kurgi jį padėt. Prie Minecraft'o bitės padėsim. Nu va.